Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi pranciškonas brolis Paulius Vaineikis. Gerbėsiu Kristui, brangus radio ir mūsų televizijos žiūrovai, klausytojai. Šiandien yra trečiadienis, kovo 6 diena. Toliau keliaujame gavėnios keliu į pažadėtąją žemę, į viešpaties prisikelimą. Ir šios dienos mūsų kelionės užkandis, maistas yra iš pakartoto įstatymo knygos 4 skyrius, ten nuo 5 eilutės. Dievas prašo atkreipti šiandien į tokius dalykus mūsų dėmesį. Jisai sako, lygiai kaip man yra viešpats įsakęs, aš mokau dabar jūs laikytis įstatų ir įsakų, kraštei, kuri esate pasiruošę įeiti ir jį paveldėti. Laikykitės jų, juos vykdydami, nes tai parodys tautoms jūsų išmintį ir protingumą. Girdėdami apie visus šios įstatus, jie sakys, iš tikrųjų, išmintingi ir protingi yra žmonės šios didelės tautos. Kokia kita didelė tauta turi taip arti savęs esantį Dievą, kaip yra viešpats mūsų Dievas? Kada tik mes jo šaukiamės? Ir kokia kita didelė tauta turi įstatus ir įsakus, taip teisius, kaip šis mokymas, kurį aš jums duodu? Manau, didžiausia daugumas žmonių, netgi tautų, valstybių, ko gero, norėtų būti įvardinta ir išmintinga, ir protinga, ir kad jos įstatymai yra teisingi. Nu, trumpiau tariant, šiais laikais, kai mes vadiname patiktukų medžiojimo amžius, arba ten vadinamų tų apsilankimų, peržiūrų amžius, kas labai, aišku, truputį juokinga, nes atsiranda nauja vertybė. Žmogus sako, vertingas tiek, kiek į jį pažvelgia kažkas tai virtualiam ekranėlį, kažkas, kas paspaudė mygtuką ar padėjo varpelį. Na, šiandien, kad ir tame patiktukų ir reitingų kelimo amžiuje, viešpats sako, žiūrėkit, tikrai nesureikšminkit tokių kvailų įvairių dalykų, kurie neturi jokios įtakos jūsų amžinam gyvenimui. Bet būkite susirūpinę, protingi, pasikliaukite, ar aš kaip Dievas tikrai jumis įvertinčiau teigiamai arba labai teigiamai. Ir jeigu noriu patikti viešpačiui ir sulaukti pagyrimo iš viešpatės, o ne iš mano sekėjų, fanų pasaulio, tai toks mano požiūris Biblijoje yra vadinamas atsivertimas, graikų kalboje metanoja, hebrajiškai čiuva, tai reiškia, aš supratau mintį, kad turiu laikytis Dievo 10 Dievo įsakymų, taip pat turiu klausyti, ką sako mūsų bažnyčia, mano bendruomenė, tie, kurie mūsų klausote ir kurie nesate krikščionis arba nesate, galbūt, katalikų bažnyčios nariai, nieko baisaus, vis tiek esate pašaukti būti Dievo vaikais. Taigi, jeigu mes stengiamės, pirmiausiai pradedam nuo savęs asmeniškai laikytis, klausyti Dievo žodžio, na, jeigu dabar truputį toliau pakilsime ir pažvelgsime į mūsų brolius ir sesės, kuriuos mes išsirinkom prabalsamų ir jie šiuo metu atstovauja mūsų tėvynę Lietuvą Europos Sąjungoje, pasaulyje. Taigi, kad nebūtumėm kvailiukai, arba kitaip kartais mėgsta pasakyti gudrus kvailiai, mes turime žiūrėti ir stengtis laikytis ne Europos Sąjungos arba pasaulio žmonių, nežinau, ten, suvienytų nacijų organizacijos, kieno,
pasaulinės sveikatos organizacijų ir kokiu tik norit organizacijų, sąjungų, įstatymų. Bet pirmas dalykas, kad būtumėm protingi ir išmintingi, mes kaip tauta, pradėdami nuo savęs asmeniškai, laikomės Dievo žodžiu. Tik po to visi kiti žmogiški įstatymai. Jeigu išgirdo šį žodį, jeigu mes tą žodį pritaikom praktikoje, esame palaiminti, vadinasi, esam geram kely ir žiūrėkit, ko gero, gavėnios pabaigoj, jeigu mūsų tautos vadovai ir visi mes vieningai vėl pasirinksime viešpatį Dievą kaip savo vienintelį viešpatį ir gelbėtoją, klausydami jo žodžio. Kągi, būsime įvertinti, kaip čia šie rašto žodžiai ir kalba. Esame išmintinga, protinga tauta. Būkite palaiminti. Pranciškonas brolis Paulius Vaineikis. Gavėnios kelionė.